Vasario 21 dieną prasidėjusios ir pagreitį sparčiai įgaunančios Vilniaus universiteto karjeros dienos kviečia į seminarų ciklą, kuriame nuo svarbiausių žinių iki sėkmingų žmonių istorijų. Vasario 22 dieną įvykęs seminaras prasidėjo provokuojančia ir skambia fraze «Gyvenimo ekologija» arba «Tau, Martynai, mėlynas dangus». Taip savo seminarą pradėjo Algirdas Kaušpėdas, architektas ir grupės Andis lyderis. Jis kalbėjo apie filosofinius dalykus, gyvenimo išmintį, žmogaus poreikius ir vertybės. Taigi, išties įdomu ir pamokoma. Jauniems žmonėm norėčiau kai kurios išminties dalykus perduoti, kad jie tą išmintį vadovautųsi ir jiem padėtų susiorientuoti situacijoje geriau gyvenimo. Nes egzistuoja daug dalykų, apie kuriuos jauni žmonės turi žinoti, o ne subrendę. Gyvenimo ekologija – tai galbūt mano terminas, kuris apima darnų gyvenimą ne tik su gamta, bet ir su visuomenė, su savo artimu. Architektas turi būti protingas, išmintingas, jisai vis dėlto turi visuomenėje siūlyti savo projektus, o projektai tai yra ateities vizijos, dėl to mes projektuojam ateitį. Ir tik tai protingi žmonės, išmintingi žmonės privalo projektuoti ateitį. Taigi, grįždami prie šitos poreikių hierarchijos piramidės, galime pastebėti tam tikrus dėsningumus, kad tos poreikių pakopos labai gražiai koreliuoja su pasitenkinimo būdais, saugumo, fiziologiniai, su fizinio pasitenkinimo, meilės, pagarbos, bendrų